Apologetika. Tikri atsakymai į tikrus klausimus. Sveiki, mėly apologetika.lt klausytojai. XFM radio stoties eteryje diskusijų laida apologetika.lt, kurios metu keliame rimtus teologinius, filosofinius ir pasaulėžiūrinius klausimus, bei ieškome juos atsakymų, dažnai pristatydami skirtingas perspektyvas ir suteikdami erdvės civilizuotam diskusijom. Kas tikiuosi ir vyks šiandien? Aš laidos vedėjas Laurynas Jacevičius, o studijoje šiandien pasikviečiau pakankamai egzotiškos pasaulėžiūros atstovo, būtų galima tai pasakyti tikriausiai lietuviams, nors, kaip manau, svečias bandys šiandien pagrįsti, tai yra kaip tik tradicijos tesimas, senovės baltų tradicijos tesimas. Tad laidos svečias yra Jonas Vaiškūnas, Molėtų Romuvos vaidila, alkas.lt vyriausias redaktorius. Sveiki, Jonai. Labadiena. Šiandien pabandysim pasikalbėti būtent apie senovės baltų religiją Lietuvoje. Aš nežinau, ar iš tikrųjų dabar jūs man, Jonai, pasakykite, ar galima tai vadinti pagonybę? Tai vadina kai kas. Tai... O jūs? Mes tai stengiamės taip savęs neapibūdinti, nes tas žodis atsiradęs visų pirma ne mūsų tėvinėje, jis yra svetimųjų sugalvotas ir panašiai kaip kokie gruzinai. Nenori gruzinais būti vadinami, arba ten čigonais, o kitaip. Tai ir mes save vadiname kitaip, bet jeigu kažkam ta žodis patogus, prigijo moksliniai kažkur tai terminijoje ar kur, tai dėl to kažkokių bėdų nėra. Kiti gali mus taip vadinti. Mes tikrai neprašysim, kad kiti keistų savo žodyną. Supratau. Aišku, bibliškai kalbant, tai ir aš būčiau pats, nors ir esu dabar krikščionis, būčiau pagonis, kadangi ne žydas. Irgi čia bibliniai žodynai įmant. Tad, aišku, čia yra jau visai kiti reikalai, bet prieš perinant prie, vadinkime, tos jau mėsos, apie ką bandysim šiandien pasikalbėti, apie būtent senovės baltų religiją, kas jinai yra tokia, kaip jinai veikia, kodėl jūs būtent save priskiriat jai, kas yra vaidila, romuva, visi kiti dalykai, ir pabandysiu, aišku, šiek tiek diskusiją vesdamas prieš pastatyti krikščioniškai pasaulėžiūrą. Ir tada pažiūrėsim, kaip, sakykime, šitos dvi pasaulėžiūros viena, kokie yra jų skirtumai, kaip jos veikia ir panašiai. Bet pirmiausia, prieš perinant prie visų šitų dalykų, aš norėčiau geriau susipažinti šiek tiek su jumis ir kad klausytojai, žiūrovai galėtų tą patį padaryti ir šiek tiek geriau suprasti, kas jūs esate. Tai norėčiau jūsų paklausti, kas jūs apibūdina kaip žmogų, pirmiausia, ką jūs dar veikite apie tų dalykų, kuriuos aš išvardinau, ir gal jeigu galėtume trumpai papasakoti, kaip ir kodėl priejot prie tokios pasaulėžiūros ir tokių būtent pozicijų. Gal tada nuo paskutinio klausimo. Priejau atradęs, jog mūsų tauta turi savo etninę kultūrą, labai senas tradicijas, papročius, ir visa tai, ką turi kitos tautos, ir mes to skiriamės nuo tų tautų ne tik savo kalbą, bet ir savo mitologiją, religiją, pasaulėžiūrą, kuri buvo čia nuolat, ir kokie laikai bebūtų, kaip besikeistų gyvenimas, mes tą tapatybę išsaugojom. Kai aš atradau pasakas, dainas, legendas, kalendorinės tradicijas, kai pamačiau, kad iš tikrųjų kaime gyvenantys žmonės nėra tokie katalikai, kaip kad parašyta knygose, kad jie ten viską tik tai, jie daro įvairiausius reiškia apygas, atlieka įvairiausius senovės tikėjimo veiksmus, kurie kaip ir krikščionybėje nebūdingi. Tai iš ties tai labai sudomino ir tada įsijungiau į etnografinės ekspedicijas, į tautosakos rinkimo žygius ir atradau kaime esančią senąją lietuvių tradiciją, mūsų tikybą senąją. Tai taip ir atėjau, gal sakykime, nes fiziką studijavau universitete, tačiau kai susidūriau su etninės kultūros dalykais, su tautosakos rinkimus, ekspedicijomis, ten atradau visai kitą pasaulį, kurio turime pasirūpinti mes patys, nes fizika, lazeriais, o aš dirbau lazerių srityje, gali pasirūpinti ir japonai, ir anglai, ir amerikiečiai, ir jie tai gali padaryti galbūt netgi geriau negu mes, bet mūsų ištakomis, mūsų kultūra, mūsų tradicijomis niekas be mūsų nepasirūpins. Tai toks paskatas, tai man buvo užsimti šituo rimčiau. Tai, o kalbant apie jūsų šeimą ir apie tai, kaip jūs užaugot tą kontekstą, ar buvo iš vis žmonių, kurie domėjosi kažko panašiu, kaip jūs dabar įvardinate, ar ne, ir tai buvo visiškai kažkoks, sakykime, gal ne atsitiktinis dalykas, bet visiškai ne iš šeimos atėjęs? Ne, tai ir iš šeimos, ir ne iš šeimos, nes tai, kas buvo šeimoj, ką aš atradau, kad mano mama ten dainuoja senovinės dainas, benykstančias, kad jinai žino daug visokių
papročių, kad jinai iš ties ir ta bažnyčia be reikalo labai retai kada nueina, gal iš vis nejo, nežinau. Man tai darė įspūdį, ta, nes aš pamačiau tai knygose, tai tautosakos rinkiniuose surašyta, Matas Lančiauskas, tautosakos rinkėjas, parašęs knygas iš tokių dalykų, kuriuos kalba mano žmona virtuvėje, tai yra ne žmona, mama virtuvėje, kasdieną jinai per save tai reiškia, man tai buvo didžiulis įspūdis, aš maniau, kad čia kasdienis folkloras, toks kasdienybės dalykai, tai pasirodo dvasinės kultūros apraiškos. Ir aš pats pradėjau užrašinėti tautosaką, rinkti pasakas, sakmes, padavimus, liaudės dainas ir taip toliau. Tai viena pusė. O kita pusė tai, kad ta formalioji krikščionybė irgi aplinkui buvo. Tėvas, atsimenu, aplink mane lakstė su kažkokiu maišu, kur sakė, ten pilnas į saldainių, jeigu tu nueisi į bažnyčią ir ten pasimokysi kažkokių maldelių ir atliksi kažkokius veiksmus, tai aš tau tą maišą atiduosiu. Taigi jis tam, man to maišo taip ir netidavė. Aš jaučiau jau tada kažkokį, na, kaip atstumimą, aš nežinau, kaip pasakyti. Mm-hmm. Mane čia gundo, tai prievartai kad, tokie, jo, kaip štai spastuose lašinukai arba mm-hmm. ten saldainiai, tu eik tenai paimk, kodėl taip mane gundo, kodėl aš negaliu pats, kas man patinka daryti. Reiškia, tai iškart toks susidūrimas, kad čia kažkas tai ne taip. Įtariai, kaip pelė mato spastus ar kokia žiūrkė yra peina lauk ir eina ieškoti tai, kas savaime yra ne žmogaus rankomis sukurta. Tai nuo to laiko tas įtarumas tik didėjo, nes stebėdamas tą, tarkim, tą religinę raišką, kuri tarybiniais laikais, aišku, buvo suvaržyta, tai man nekėlė pasitikėjimo. Aš skaičiau knygas apie indėnus, apie tradicinės tautas, kurios kovojo prieš civilizaciją Europos, kuri bandė jiems atnešti civilizaciją, bet kartu naikino jų žemę, naikino jų gyvūnus, bizonus, naikino jų tradicinę kultūrą, jų kalbą. Ir tai man buvo panašu į šitą mūsų, tarkim, padėtį, kai mes irgi čia susidurėme su religija, kuri atnešta į Lietuvą gana per skaudžią istoriją, tai mokyklai dar tik pasitvirtino to žinios. Štai vadovėliuose parašyta, kad tai religija, kurią ilgą laiką, šimtus metų mūsų tauta priešinosi. Ir aš vaikščiodama šalia pilkapių, šalia piliakalnių, žinojau, kad čia nestovėjo jokie kryžiai, nebuvo čia užimtos tos vietos mūsų protėvės apgynė. Ir jau gal nuo tada, sakykim, kažkur pasąmoniai, per mano prigimtį tas žemės dvasia tokia, nu, aš nežinau, čia gal panašiai kaip į labai panašiai tipologiškai, sakyčiau, aš jaučiausi, kaip dabar jaučiasi žmonės, kurie atvažiuoja į Kaliningrado sritį, iš Vitebsko, iš įvairiausių Rusijos ir iš tolimų vietų, ir galiausiai jie tampa prūsų kultūros tesėjai dvasinės. Maždaug sako, mes prūsai, mes čia, jie tikrai nesitapatina su kryžiuočiais ten atvykę, jie tikrai nesitapatina su hitlerinė, reiškia, tą istoriją, jie baltišką tradiciją persiima ir jie bendraudami su mumis sako, kad mes esame prūsai, tam rusui tik paraidė pridedi prie to rusas ir jis pasidarė prūsas. Tai ir aš matyt, jaučiau, va, toj visoj žemėj, pati žemė reiškia alsuoja, niekas jų neverčia ten būti. Pati žemė alsuoja, patys pilkapiai, patys paminklai, pati mūsų kalba ir tą tu atrandi kaip priimtinę tradiciją. Ir jinai jau iš karto yra. Ir yra kiekvienam lietuvėje. Jie galima uždažyti, užgrimuoti, gal paslėpti giliau. Tai man jie reiškiasi visą laiką ir niekada nuo to laiko nenustojo būti išstumta. Vienas dalykas, kas man pasirodė įdomus apie tai, ką jūs ką tik dabar kalbėjot, liktai jums nepatinka tas primetimas. Vertinate liktai, kad krikščionybė buvo primesta, kiek aš suprantu, ir ne tik jūsų tėčio, kuris viliojo jumis tenais maišų saldainių ir tas jums šiek tiek atstumė ir norėjot labiau kažkokį tokį laisvą dalyką pasirinkti, bet ir vertintumėt, kad istoriškai jinai buvo primesta mūsų kraštams ir jinai tokia neprigimtinė. Tai, aišku, su istorija ginčytis iš tos pusės, kad krikščionybė buvo skelbiama, sakykim, tais konkrečiais tokiais būdais arba primetama, aš manau, pirmiausiai sutiksiu su tuo, kad tai ar primetamas yra tikėjimas ar neprimetamas, tai dar nepasako, ar jis yra teisingas ar neteisingas. Tai yra tas kleidimo būdas, nenusako to turinio tiesos ar netiesos. Jeigu, pavyzdžiui, jeigu koks nors yra žmogus, sakykim, kuris sako, aš esu krikščionis ir jisai nusprendžia evangeliją dabar paskelbti, priremdamas kažką prie sienos ir sakydamas, va štai ir jis sako evangeliją, tai yra jos turinį, bet sako, tu privalai ją tikėti ir tenais arba gausiai nuosi. Tai nors tos metodas jis yra visiškai netinkamas ir ne evangeliškas, bet jis išsako tą turinį, kuris gali būti teisingas. Ar jūs net su to nesutiktumėt ir sakytumėt, kad tai yra vos ne tą patus dalykai, metodas ir turinys? Iš viso, aš esu fizikas ir manau, kad mano supratimai ir mano požiūriu teisingas ar neteisingas tikėjimas, kategorija teisingas ar neteisingas, netaikoma. Jis taikoma mokslo srityje, ten galima patikrinti.
Tiesiog kas yra teisinga, kas neteisinga. Dabar jeigu mes tikim vienai par kitaip, vieni tik į vieną rojų arba pamirtinį gyvenimą, kiti kitokį, to patikrinti niekaip neįmanoma. Tai yra galima tik ideologiškai tai sankcionuoti, uždrausti, pasakyti, kad tai oficialu, o visa kita, ką jūs sakote, yra jau uždrausta. Tai čia yra politiniai ir kažkokie administraciniai, tai gali būti teisingumo svertai. Kitokių svertų nėra. Niekas negali pasakyti, kad tavo meilė teisinga, mano meilė neteisinga. Religija nėra mokslas. Ten savo, kad teisingumas, neteisingumas, mano galva iš vis neturėtų būti taikoma. Jeigu žmogus dvasingas, tiki savo dievais ar dievu, jeigu laikosi tam tikrų moralinių nuostatų, dvasinių, ir jeigu tos moralinės nuostatos dvasinės visuotinai priimtos ir visi jas vertina, tai yra teisinga, jeigu jo religija jį verčia elgtis kaip nors taip, kaip visuomenėje, kurioje jisai gyvena tas žmogus, tai yra nepriimtina, tai pavyzdžiui, atvažiuoja koks nors pranašas, koks Adalbertas į kraštą, kuriame visai kiti papročiai kitai priimti ir praida elgtis, tai jo religija neteisinga šitoj vietoje. Jis negali sakyti, nes religija tai yra tų žmonių pasaulėžiūra, jie pagal ją gyvena. Taip ją galima pakeisti į kitą, bet čia nebus savo, kad teisinga religija ar neteisinga. Bėda tame, kad krikščionybė tas kategorijas teisinga, neteisinga naudoja ir laiko tik vienintelę save teisinga, o kitas religijas automatiškai neteisingomis. Tai ir skirtumas tarp mūsų pasaulėžiūrų, būtent senoji baltų religija, mūsų romuvių dabar reiškiamas tikėjimas, jisai nenaudojo kategorijos teisinga, neteisinga, visus religijos lygios, kiekviena tauta turi teisę išpažinti ir garbinti dievus arba dievą pagal savo papročius, savo kalbą ir negali būti primetami papročiai, tradicijos, taisyklės kitai tautai, jeigu jinai to nenori. Aš tada jums priverstas esu paprovokuoti šitą vietą. Aišku, galvoju, kad mes prie šito klausimų prieisim šiek tiek vėliau, bet labai gerai, kad jūs iškėlėt jį dabar ir mes galim iš tikrųjų ir nuo to pradėti. Jau kitus klausimus pasigilinsim jau šiek tiek vėliau. Bet šitas, man atrodo, labai svarbus. Tai tas provokacija būtų va šitoj vietoj. Ar jūs sakydamas, kad tai religija neturėtų iš viso vartoti tokių kategorijų, arba jinai negalėtų būti tokia įdėta kategorija kaip teisinga, neteisinga. Ar jūs pats tada nesate, jeigu galima tai pasakyti, kaltas tų kategorijų vartojimų, sakim, pavyzdžiui, krikščionybės atveju, kai jūs sakote, krikščionybė vartodama šitas kategorijas yra neteisinga, jinai klysta. Tai lyg tai man susidaro toks įspūdis, kad nuo to kaip ir pabėgti negalima, vis tiek tas kategorijos lieka, tik tais teisingos yra tos, kurios sako, kad visos yra teisingos. Arba religija nereikėtų vartoti teisingumo, o neteisingos yra tos, kurios yra, sakym, tokios ekskliuzyvios. Ir man atrodo, kad nuo tos tiesos ekskliuzyvumo nepavyksta pabėgti, nes jeigu norit pasakyti, kad kažkas elgiasi ne taip, tai jis tiek turi sakyti, kad jie klysta. Ar aš kažko nepagaunu kažkurioje vietoj? Net klausimą nesuprantu. Gerai, pabandysiu tada pakartoti tą klausimą išversti. Ar jūs sakydamas, kad krikščionybė yra neteisinga, vartodama tas kategorijas teisingumo, neteisingumo. Nesakau, kad krikščionybė neteisinga, aš sakau, kad neteisinga elgesi. Neteisinga elgesi. Krikščionybė, kai mes kalbam apie religijos turinį, atsit religijos turinys, tiesas teisingas propaguoja ar ne, tai čia kitas diskursas. Mes kalbame, ar elgesi krikščionybė, kuri degina raganas arba ten kita tikius iš čia kankina, kad jie priimtų tą tikėjimą, jinai elgėsi neteisingai tie žmonės. Aš nesakau tikėjimo turinį, ką jie teigia, moralinės vertybės, 10 dievo įsakymų, kad jie neteisingi. Vienas dalykas kalbėti apie krikščionių elgesį, kitas apie krikščionybės tikėjimo turinį. Supratau, tai jūs sakot, kad neteisingas yra, sakim, tas moralinis elgesys, kai gali būti moralus ir amoralus. Ir jeigu tas elgesys yra amoralus, jis yra neteisingas iš principo. Apaštalavimas iš viso yra neteisingas elgesys, kai bandoma primesti kitam nevatai tikrą tikėjimą. Gali būti moraliai gana gražiai ir sąžiningai, bet vis tiek reklama religijos siekiant kitus patraukti į savo pusę iš principo nepriimtinas dalykas. Kas yra labai įdomu, nes knygučių platinimas ir būk reiškia toks ir toks. Pats žmogus turi ateiti į tikėjimą, nes tikėjimas, kai žmogui tinka, kai patinka, pats žodis tas tikėjimas lietuviškas labai geras. Religarė, tas jis šiek tiek svetimas žodis ir kalba galbūt neaiškiai apie kas tai yra. Tai yra tu tikti, atitikti. Tu atitinki aplinkai, tau tinka toks elgesys su tavimi, tau tinka tokie moraliniai dalykai ir tai yra tai, kas yra tikėjimas, kas tinka. Kas tinki, dabar tinkinti yra toks žodis kompiuterio, customize, labai gerai, tai būtent tinkinti reiškia padaryti tau tinkamą. Taigi, primesta tai negali būti, nes kas primesta iš principo kelia atstumimą. Tada man kyla kitas klausimas toksai, kuris gal irgi būtų vertas aptarimo, tai sakykime, kad
Pavyzdžiui, tokį įmame pavyzdį, kad krikščionybė pripažįsta, kad egzistuoja Dievas, dvasinė kažkokia būtis, ne, ir jis yra viso ko kūrėjas. Yra žmonių, kurie sako, ne, Dievo nėra, viskas, kas yra tik tais materija. Tai ar netrodytų, kad yra vienas, tai teisinga viena pasiūlėžiūra, bent jau šito klausimo, kita yra neteisinga tuo būdu. Ar kad jos abi vienu metu negali būti teisingos, ar kaip jūs tada sprendžiate šitą dilemą, ir tas klausimas yra nelabai svarbus iš vis. Žmogus, kuris kalba apie materiją, jis remiasi mokslo dažniausiai. Mokslinė pasaulėžiūra. Mokslinėje pasaulėžiūroje iš tikrųjų Dievo nėra. Mokslinėje pasaulėžiūroje tiesos kriterijai verifikuojami, patikrinami moksliniais eksperimentais, gamtiniais. Todėl čia visai kita sritis, o ta žmogus tiesiog netiki. O tikinti žmogus kalba apie Dievą, jis tiki. Ir tai yra tikėjimo dalykai. Kitaip sakant, tai negali būti to materialisto įrodyta ir jam neįrodys. Jis su raketa skrenda ir sako, su mikroskopais ieško Dievo, niekur neranda, nes čia visiškai skirtingi diskursai. Galima jūsų galvą prapjauti, ten proto nėra, ten nėra dvasios, nerasite nieko ir niekaip jūs moksliškai neįrodysite pagal tą logiką materialistinę. Taigi yra du pasauliai, tikėjimas arba religinis pasaulis, jausmų pasaulis, vaizduotės pasaulis ir mokslinis pasaulis, kur viskas remiasi moksliniais skaičiavimais, racionalia logika ir materialiais eksperimentais. Tai jie du šalia vienas kito tie pasauliai. Jūs sakytumėt, jie nesusiliečia niekur, jie yra absoliučiai atskiri. Susiliečia, nes yra kaip Hafkinsas, amžinatilsi, tas kosmologas, sako, man nereikia Dievo hipotezės, aš viską galiu paaiškinti iš mokslinių pozicijų, bet yra žmonės, kurie puikiai suderina materialistinius dalykus, fiziką, mokslą ir prideda prie to religinį, dar dvasinį gyvenimą ir juos suderina. Jie vienas kitam iš tikrųjų neprieštarauja. Prieštaraujame mes, ginčydamiesi ir stodami į vieną ar kitą apkasą ir nežiūrėdami, kas yra toliau. Kokia yra tada ta pasaulėžiūra, kurią sakytumėt, jūs atstovaujate ir ką šitie du žodžiai, kuriuos tai paminėjau, reiškia? Mūsų pasaulėžiūros esminius kažkokius tai kertinius teiginius, taip, pasakyt, kurie galėtų ją apibrėžti. Tai pats pagrindinis esminis, ko gero, teiginys, kad šita pasaulėžiūra remiasi mūsų krašto gamtinė aplinka, mūsų krašto prigimtinė kalba, mūsų lietuviška prigimtinė kalba, gamtinė aplinka. Ir remiasi iš ties, kartais mus pavadina gamta meldžiais, vėl žmonės, kurie iš šalies nesupranta, kas čia vyksta, nes jūs nesat kompiuter meldys, nors jūs naudojate visą dieną tą kompiuterį. Tai taip jinai su gamta susijusi tiek, kad žmogaus rankų kūriniai joje iš pat pradžių, kadangi jinai labai sena, senesnė už krikščionybę, žmogaus rankų kūriniai yra žmogaus rankų kūriniai, o kultūra yra žmogaus rankų kūrinys. Todėl dieviška raiška ne kultūroje, tai ne knygos, tai ne raštai, tai ne skulptūros, tai ne pastatai, tai ne žmogaus rankomis padaryti kryžiai, vanduo, saulė, ugnis, dangus, žvaigždės, mėnulis, tai yra Dievo. Ir jūs nesiginčysit kaip katalikas, krikščionis, kad šitą būtent sukūrė Dievas. O vapuodai aplink mus, bažnyčios, kryžiai, knygos parašytos, kad ir ten gero labai filosofo, jie yra žmogaus rankų kūriniai. Ir mes, mūsų dėmesio centre dvasinės raiškos simboliai yra gamtiniai. Todėl kartais kažkas pasako gamta meldžiai, nes gamtai tai nieks nesimeldžia. Jūs nesimeldžiat mobiliam, nesimeldžiat kompiuteriui, tai ryšio priemonė su. Ir štai mes per gamtą, per ugnį, per vandenį, per vasarą, pavasarį. Susisieti su tuo kažkuo. Su šventybė. Šventybė, kuri paskui įgyja įvairius vardus, reiškia krikščionybei, bus žinomi mums vardai ne vienas, tarp kitko, Dievas tėvas, Dievas sūnus, Dievas šventoje dvasia, skaidoma. Na, aišku, aš čia turiu sustabdyti, kad jūs prato patiesit minti, kad bent jau krikščionis nevadina to paties, sakykim, tas pats asmuo, tik tais trys skirtingi vardai. Aišku, trejybės doktrina yra visiškai komplikuotesnė negu taip. Tai žinoma, aš tik sakau, kad skelia šventybė į dalis. Negali vienas Dievas ir toliau nebus nei Marijos, nei šventųjų, nieko. Skelia šventybė į dalis ir tos dalys reprezentuoja, pristato to šventybės įvairius reiškia aspektus. Tame tarpe žmonės gali būti šventi, štai popiežius arba jie ir taip pat reiškia per save šventybę. Tai pas mus dėja, turiu nuvilt krikščionis, jog žmogus nereiškia per save šventybės, nėra žmogaus, kuris kažkoks būtų Dievo sūnus, žmogus Dievo sūnus. Ir dar parodytų metrikus, kad jis gimęs iš Dievo. Tiesiog mes suprantam, ir čia galim susišnekėti su fizikais ir šiuolaikiniais gamtos mokslų materialistais, kad štai yra visata, jinai reiškiasi mums per gamtinius apčiuopiamus dalykus ir už jų mes išvelgėme šventybę, už ugnies, už medžių,
medžio, už akmens, ne šiaip savo atomų rinkinį, bet šventybę, už kurios slypi tokie dalykai, kurių ir mokslas dar šiandien negali paaiškinti, apie kuriuos negali kalbėti, kurios atmeta iš principo, nes, kaip minėjau, mokslo tiesos verifikuojamos moksliniais eksperimentais pagrindu kūrėsi tiesos. O čia nėra, čia nutrūksta. Taigi religija peržengia šitą gamtą, eina toliau, eina į šventybę. Ir čia prasideda mitai, pasakos, legendos, jau tekstai, bet jie žodinė tradicija remiasi ne knyga. Nėra šventos knygos, kurią kažkas parašė ir galbūt trupučiuką pataisė. Niekas nieko negali pataisyti, yra tautosaka. Reiškia, žinia apie šventybę perduodama iš lūpų į lūpas. Atitinkamai keliaudama iš lūpų į lūpas, jinai keičiasi priklausomai nuo to, kame gyvena žmonės, kokioje aplinkoje. Štai šiandien ta žinia, kuri keliauja iš lūpų į lūpas, gyvena 21 vadinamo amžiaus aplinkoje, kai yra troleibusai, kompiuteriai ir panašiai. Bet jinai tokia pati archaiška, nes jinai perduodama iš lūpų į lūpas, kai kas reikia užrašykit, nerašome. Gerai, aš tada jaučiuosi įpareigotas ir negaliu nustikti vietoj nepatikslinęs kai kurias vietas. Visų pirma, daug kas irgi manęs reikalauja, kad aš pasakyčiau ir katalikas ar aš ne katalikas. Ne, aš nesu katalikas, tai čia pirmas yra sakym dalykas. Jeigu būtų iš vis galima klijuoti kokią nors etiketę, tai gal tikriausiai labiausiai tiktų evangelikas šitoj vietoj, bet reikėtų paaiškinti, ką tai reiškia. Bet kokiu atveju, jeigu man tenka kalbėti, sakym, katalikiškose renginiuose, mane, kai kurie ant mane šaukia, neklausykit čia protestantas, o protestantiškose sako, neklausykitis draugiškas katalikams. Bet čia, aišku, ne visą laiką tai būna, pavieniai tokie atvejai, bet kokie atvejai. Tai čia vienas dalykas. Dėl to, sakykim, aišku, aš pristatyčiau tą krikščionybę, pirmiausia, aš kaip apologetika LT laidoj bandau pristatyti ir apskritai visoje toje veikloje tiesiog krikščionybė, kuri būtų bendra krikščionybė širdis, kuri, sakykim, yra bendra tom pagrindiniam trim konfesijom, ortodoksijai, katalikybei ir protestantizmui, kaip tai galima vadinti. Bet čia jau yra svarbus tas skirtumas kažkurioje vietoje, ne, nes bent jau tame supratime, kuriam aš bandau atstovauti, ir net tenais nėra tokių, kad atskirai išskirtinių žmonių, kurie būtų šventi, sakim, kaip popiežius, kaip Marija ar dar kažkas panašaus. Pagal biblinį supratimą yra visi tie, kurie tiki Kristumi, yra atgimę iš šventosios dvasios, yra vadinami šventaisiais. Tai nereiškia, mes esam tobuli kažkokie, bet tai yra tai, kad Dievo dvasia apsigyvena žmoguje išvalo, dėl to žmogus yra vadinamas šventuoju. Tik tais ta prasme, bet krikščionis jokių būdų nėra tobulas, aš nesu tobulas, aš esu visiškas nusidėlis, dėl to man reikia Kristaus malonės. Kitas, čia vienas toks patikslinimas. Antras patikslinimas būtų toksai, kad krikščionis tiki vis dėlto, kad yra vienas Dievas, tik tais vienas Dievas kūrėjas, bet jisai yra viena būtybė trijuose asmenyse. Tai yra Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Tai nėra trys skirtingi dievai, tai yra vienas Dievas, bet jisai yra trijuose asmenyse. Aišku, dabar kai kurie sako, čia yra loginis prieštaravimas, mano akimgi galima įspręsti mąstant taip, kad kai aš esu vienas žmogus, viena būtybė žmogus, vienas asmo Laurynas. Bet Dievas yra viena būtybė Dievas, bet trys asmenys, Tėvas, Sūnus, Šventoji Dvasia. Kaip vadinami, trys sąmonės centrai, jeigu tai būtų galima pasakyti. Nu, čia geriausia, aišku, analogijų Dievui labai sunku yra atrasti ir visos jos nepadaro, kaip sakyti, teisybės. O galiausiai ta vat, paskutinė tokia mini reakcija į Jėzų, kad Jėzus kaip Dievo Sūnus, krikščionis nelaiko, kad Jėzus yra tik žmogus. Jis yra ir žmogus, ir Dievas. Įsikūnijęs Dievas į atėjęs į šitą žemę atpirkti žmonių nuodėmės, mirti ant kryžiaus už mus. Tai dėl to tenais, aišku, ir nerasite jokio, nieks neras jokio ten liudijimo, kad vat, Jėzus Kristus vat, parašyta kažkur, jisai yra Dievo Sūnus, ta prasme. Bet tai, ką Jėzus sakė, tai, ką jisai darė, tai, kaip jisai kalbėjo, jisai liudijo apie tai, kad jis yra Dievas. Ir iš esmės dėl to jisai buvo ir nukryžiuotas. Tai čia vat, tokie, vat, mes dabar matom jau tokį prieš pastatymą, tai pasaulėžiūrai šiek tiek, bent jau kurius pristatyti, ir man tada atsakant pavyko bent jau šiek tiek tai atskleisti, bet dėja mums irgi dabar atėjo jau laikas padaryti pertrauką, bet mes tęsim visą tai iškart po jos. Tęsiant tą pačią temą, kad galėtum vystyti ir toliau diskusiją, vienas dalykas, kurį jūs užsiminėte, yra tai, kad visi tie, jūs kartais vadina gamtameldžiais, kaip jūs pasakėte, ar ne, bet tai nėra visiškai tikslu, nes jūs, kaip aš suprantu, jūs norėtumėte pasakyti, kad jūs negarbinate ten medžio, akmens, saulės, vandens, jūs linksite, ar ne? Tai taip būtų, bet jūs garbinate tą, bandote susiliesti per tuos dalykus su šventybe kažkokia, ne? Tai ta šventybė man dabar ir įdomu vat, suprasti, ar ją galima vadinti dievu ir ar jinai yra asmeniška ta šventybė kokiu nors būdu? Taip, tai dėl dievo. Dievas visų pirma yra nekrikščioniškas vardas, sutikite su to.
kaip ir kunigas, kai laimina, ką nors laima nieko bendro su krikščionybė neturi. Tai yra samplaika dviejų tradicijų. Krikščionys pasisavino mūsų dievą ir vardą jo, ir dabar naudoja. Tai čia yra kyla iš čia painiava, kad atseit jie garbina dievą, o mes ne. Taigi mūsų dievas, lietuviškai, nes lenkai netokį nešė dievą, ten buvo bok, o germanai got. Taigi dievas lietuviškas vardas, senas indoeuropietiškas, reiškiant išvytinti dangų šviesą. Tai mes turime tą patį dievą, tik gerbėme jį pagal savo papročius, o kitos tautos pagal savo. Ir savo vardu vadiname. Ir kai kas iš mūsų tą vardą pasiskolino, na, kito tikėjimo žmonės. Kunigas laimina kažką, ar ne? Ne Marinina, ne Jėzusina, ne Kristina, o laimina. Laima. Aš visada sakau, klebonė, ačiū, kad deivė laima mūsų prisimenat nuolat laimindami, juk mūsų deivės laimos vardu. Taigi tie dalykai yra persipinę ir čia reikia pasakyti, kad ta šventybė, į kurią mes kreipiamės, tai ir dievas tame tarpe, ir paskui neminėk dievo vardą bereikalo. Į dievą kreipiamės labai retai, dažniausiai kreipiamės į šventybę, kuriai skiriamas tas kreipimasis, kai yra kažkoks konkretus reikalas. Ne šiaip savo kiekvieną dieną meldžiamės. Tokiu būdu minėdami dievo vardą be reikalo, bet kai ateina labai svarbus reikalas, tada kreipiamasi ne į patį dievą, aukščiausiai, kaip pradžia patį tą, kuris ten aukščiausiai, na aukščiausias, aišku, akis kyla į dangų, o į galimį žemyną kreiptis, kur yra žemiausiai, nes jeigu kalbame apie žemiškus dalykus, kurių reikia žmogui, į laimą, jeigu likimo kažkokie klausimai, juk dievas, ir kaip ir krikščionybė, jisai turi daug ten apraiškų, jisai dalinasi į kelias dalis. O kodėl jis dalinasi? Nes jeigu vienas būtų dievas, tai reikėtų tada tą dievą labai keikti, nes vyksta ir blogi dalykai. Tai ir pas mus yra ir dievo priešininkas, vėlinas, ir pas mus nėra bėdų, ir mes nesam nuodėmingi gimę, ir iš nuodėmės, arba kažkokie tai nusikaltę, kalti. Niekada mes taip nesakome. Mumis yra dievas ir velnis. Reiškia, per kiekvieną aplink esantį gamtos reiškinį ir per žmogų taip pat. Ir tas santykis dieviško ir velniško pasaulyje mums visiškai suprantamas kaip visiškai normalus dalykas, kaip fizikoje pliusas ir minusas, diena ir naktis. Ir čia nėra nei blogo, nei gero. Tai kiek mums trukdo, kuris vėjas palankus, paklauskite, kur jūs einate. Tai jeigu eini į vieną pusę į tamsą, tai tamsa tau gali būti grėsmė, tu lauki šviesos, bet tamsa nėra blogis. Tai ir mūsų tikėjime, sakau, yra visiškai kitos kategorijos. Labai skiriasi nuo krikščionybės. Ypač kaltės, priminčiau, kad nieks nėra nusikaltas. Moteris yra švari. Ar nepagimdė vaiką, ar nepagimdė ten bažnyčion priešai, reikia atsiplauti, neleidžia jos ten. Aš nelabai suprantu, kuris tokios tradicijos, kad moteris pagimdžiusi vaiką krikščioniškam kaime būdavo neįleidžiama pro paradinės duris, turėti per šoną, ten dar kažkiek jinai atsiplauti turi, nes jinai nešvari, nusidėjusi, mes visi nusidėję. Kaip gali gimti kūdikis mano, jisai iš karto nusidėjęs ir turi prašyti atleidimo. Kur kas nusidėjo? Kada nusidėjo? Taigi nenoriu diskutuoti, aš tik noriu pasakyti, kad to nėra. Kitaip neišeis, dėl to, kad kai jūs sakot, kad taip ir ten krikščionybė. Ne, aš sakau, kad tai, kaip jūs dabar pristatėt krikščionybę, aš čia net pažįstu krikščionybės daug kurioje vietų. Pavyzdžiui, pirmiausias dalykas, kad Dievas yra skaldomas, čia jokių būdų nėra skaldomas, jisai krikščionybė taip yra neįmanoma. Dievas negali būti suskaldytas, jisai yra vienas, ne, kad tai yra trys asmenys, tai nereiškia, kad jis yra skaldomas. Apie ėjimą į bažnyčią apsiplauti kažkur, sakykime, moterį pagimdžiusiai, nu, nebent sakau, kaime kažkokiam gal ir teko girdėti, bet ar tie žmonės yra krikščionybės tikrosios reprezentatoriai, sakykime, ar tai yra sinkretizmas su kažkuo sutapęs, tai čia yra kiti klausimai. Aš tik dėl to negaliu palikti šitų dalykų, nes tas pristatymas toksai, jisai netitinka iš tikrųjų tos, sakykime, esmės krikščionybės. Jis netitinka knygos, bet aš norėjau pasakyti 90 nuošimčių krikščionių per kaimą, kur vaikščiodamas, tai būtent šitokie žmonės, tai jie, ar priklauso jie krikščioniškai tradicijai? Vargu, jie priklauso, nes jie tų dalykų laikos, iš kur tas atsiranda. Ne, tai jis sinkretizmas yra įvykęs faktas. Jis yra likęs ir ten yra toks, jis bus ta žmogus, nei tikras krikščionis, nei tikras mūsų tikėjimo atstovas, ten kažkoks mišinys yra. Tai mes apie tai gal nekalbėsim, aš norėjau tos skirtumus pabrėžti. Mhm. Ir pirmas tas pagrindinis skirtumas, kad nėra pirma pradės nuo dėmes ir kaltės nėra jausmo. Žmogus gimsta dieviškas, švarus ir toliau gyvenime jis gali padaryti įvairių nusižengimų, bet kas čia per pirminę nuodėmė ir kas pirminė kaltė? Kai bažnyčioje visi meldžiasi, esu kaltas, tai mes esam nekalti. Romuviai visi yra nekalti, šventi žmonės, blizgančio matim, per kurios reiškiasi Dievas. Ir Dievo sūnus yra kiekvienas iš mūsų. Šiuo metu aš esu jau nebe Dievo sūnus,
jau esu Dievas tėvas, nes auginu 3 dukras. Tai ta šventybė reiškiasi pas mus įvairiais laikais, įvairiais aspektais. Tai aš tiek pasakyčiau, plius jinai reiškiasi mūsų senais simboliais, tais, kuriuos čia randam. Ne dykuma, ne degančių krūmų, ne piramidėmis, ne Izraelio tautos vaikų veidais, atvaizdais, ar rase kokie. Jinai yra mūsų prigimtinė gėlė. O šitas visas šurmulys tik ne tik krikščioniškas, visokie induizmai ar ten kas ten ateina į Lietuvą dabar, krišnuizmai, tai yra kaip invaziniai augalai. Na, tie, bet jūs sakytumėt, kad jie yra tinkami toms kultūroms, kurie buvo taip, tenais. Nes jūs prieš tai, kaip sakyti, pertraukos metu sakėt, kad Lenkai atnešė mums krikščionybę. Krikščionybė, taigi prasidėjo 1 amžiaus Izraelį Palestinai tuo metu, tai irgi nebūtų, sakykim, lenkiškas kažkoks produktas, jeigu taip galima vadinti. Tai tada galiausiai sekam ten tas tada šaknis iki pat pradžių, tai reiškia, kad jūs sakytumėt, krikščionybė turėjo pasilikti tenais, niekur negalėjo eiti. Ir tada, o kokios yra tos ribos, kiek kilometrų jinai gali plisti, kiek žmonių gali tada tuo tikėti ir panašiai. Kai natūraliai plinta, kai žmonės įsitikina, kad tai yra gerai, tai plinta savaime. Niekasgi nekovoja čia su mumis, kad dabar mes turim senus telefonus ir per prievartą degintų ant laužukas naudoja, reiškia, senus kokius nors mygtukinius telefonus ir dėktų šituos. Tai toks plitimas yra nenatūralus, jinai buvo nešama. Nežinau, kas tas yra jūsų apaštalavimas, jūsų, sakau, krikščionybėje, kai reikia platinti tikėjimą. Mūsų tikėjimo platinti nereikia. Ar reikia platinti kažkaip, nu kaip galima platinti tai, kas čia, ten kitur kiti tikėjimai, nes tikėjimas atitinka gamtinę aplinką, gyvenamą vietą, kalbą, tradiciją, papročius. Tai yra etinė kultūra ir jam netinka kategorija tiesa. Nu, kuri kultūra yra teisinga? Pasakykit man, kuri kalba yra teisinga, kuri ne. Štai koks yra tikėjimas. Visos kalbos yra teisingos, nes jos apreiškia kitaip mintį ir visi tikėjimai yra lygiaverčiai, kaip ir visos tautos. Negalime norėti padaryti viso pasaulio vieną tautą, kas šiandien mes matom globalizme, tokių idėjų kyla žmonėm, kad padaryti vieną tautą, o ne daug dievi vieną valstybę, visas dar valstybės. Taigi mūsų tikėjimas kalba apie savitumą, apie tai, kad mes esam savitinė pakartojami ir kad tas savitumas turi būti saugomas ir ginamas. Čia nepriešiškumas kitom religijom, kai tu saugai savitumą. Nepriešiškumas, sako, jis labai priešiškas anglams, nes jisai nori kalbėti lietuviškai. Ne, tiesiog nori būti savimi. Ir štai krikščionis savimi būti negali, nes australas krikščionis, indenas krikščionis, tai yra tiesiog iškreipta jų savastis kažkokios globalizacijos linkme. Tvarka, mes jau paskutiniai laidos dalyje, dar man kilo milijonas įvairių klausimų, aišku, kurių nebus įmanoma aptarti, bet bent jau vieną iš jų mes pabandysim padaryti kartu su Jonu. Likit su mumis. Sveiki sugrįžę į paskutinę šiandienos apologetika.lt laidos dalį. Aš Laurynas Jacevičius, laidos vedėjas. Šiandien šnekuosiu su Jonu Vaiškūnu, kuris yra Molėtų Romuvos Vaidila. Ir mes dar nesiaiškinom, kas yra Vaidila, bet aš dabar to ir paklausiu, kas tai yra. Šiek tiek mes girdėjom dabar iš jūsų, Jonai, apie Romuvių pasaulėžiūrą, tikėjimą. Aš bandžiau, sakykim, diskusiją vesdamas prieš pastatyti krikščionišką pasaulėžiūrą. Ir jūs per pertrauką nors sakėt, kad jums tai nelabai patinka, sakykim, tie tokie lyginimai, bet aš tikiuosi, jūs man atleisit. Aš tikrai manau ir tikiu, kaip Os Ginės toks įmastytojas sako, kad tas palyginimas yra aiškumo motina. Tai reiškia, mes lygindami galim suprasti daugiau dalykų. Tai tiesiog aš dėl to tą bandau daryti. Tai tokius du paskutinius klausimus norėčiau užduoti. Gal vienas tas paprastesnis apie Vaidilą, o tas kitas tai yra toks. Kiek man teko girdėti, ne, kad apie baltų tikėjimą, lietuvių senovės baltų tikėjimą, yra labai iš tikrųjų mažai žinoma. Ir kas yra žinoma? Tai yra žinoma iš žmonių, kurie buvo patys nelietuviai, nebuvo viduje, sakykim, to tikėjimo ir užrašinėjo. Ar aš turiu, sakykim, kažkokį nepilną informaciją, nes yra bandoma rekonstruoti tą baltų tikėjimą ir jūs liktai pasakojat, kaip buvo tenais. Bet iš tikrųjų, kiek galima tą baltų tikėjimą rekonstruoti, kiek jis yra, kiek mes galim žinoti, kaip buvo anksčiau ir kiek dabar yra tiesiog iš dabarties pozicijų kažko pridedama. Esam raštų kalbos dabar žmonės padaryti tokiais ir naikiname lietuvių kalbą. Raštas pats naikina. Filosofas Šliogeris yra parašęs, net atskirą veikalą, apie tai, kaip raštas naikina kalbą. Ir iš tų pirmų puslapių skaitant į juokauju, jau galima iškart suprasti, kaipgi tas raštas naikina kalbą. Tai dėja priešų arba tų naikintojų, kaip sakyt, jeigu atžvilgius kit dėja žodelis gal tiktų, mūsų kalba neišnyko, dar dėl rašto įtakos. Raštas labai daug daro žalos kalbai, dingsta kalba, mokiniai mokykloje nesimoko lietuvių kalbos žodžių, mokosi angliškų, 40 per dieną atsineša prancūziškų, o iš vaikų darželių nuėjęs vaikas į mokyklą žodžių lietuviškų nesimoko.
tik moka užrašyti. Jinai skurdėja, čia, nežinau, nesupratimas gal koks vyksta. Taigi raštuose iš tikrųjų mažai yra apie tai. Ir tai dažniausiai kronikų krikščioniškų ir kitokių puldinėtojų Lietuvą puolančių žmonių atsiminimai, kaip to Adalberto ar ten dar kokio nors vyskupo nugalabijimas tampa kažkokia reikšminga data, tai juokinga. Juk mūsų tikėjimas nesusiję su tuo, kas kada mus užrašė, kada čia apsilantė, parašė dienoraštį kokį nors. Ir štai mes prie to prisirišam. Jau mastom nebe savo galvą. Mūsų kalba yra mūsų raštas. Ir štai mūsų kalba yra mūsų tikėjimo šaltinis. Jis yra šventa ir ten yra tokių dalykų, kurių nereikia jokių raštų. Štai kai tau skauda širdį, kažkas mirė, tu savo pačia gražiausia kalba pradedi raudoti. Niekada neužrašysi tu raudos iš močiutės, jis nerauda. Sako, nieks neįvyko. O kai įvyksta jausmas, tas jausmas egzistencinis, ar vestuvės, ar mirtis, žmogus pradeda melstis ir kalbėti savai žodžiais iš širdies. O lietuvių kalbos žodžiai daugelio atveju neprarado šaknų, turi šaknis su kitais žodžiais. Žodis darbas daryti, derintis, derėti, siejasi su žodžiu darna ir visi tie žodžiai vienas su kitu jungiasi va tokiu pat būdu, todėl kai pradeda raudoti žmogus, jisai kalba taip, kaip kalbėjo prieš tai buvę protėviai ir jungia žodžius panašiai, kaip kalbėjo ir išeina toks šventa malda, iš širdies, nereikia knygos. Jeigu knygą jis paimtų, jis kažką pradėtų painioti, jis dingtų jausmas, jis sustotų įsijausti į tą santykį, kas įvyko. Taigi aš pabrėžiu, nėra ko čia raštuose ieškoti, ką kryžiuočiai apie mus rašė. Nors mes to irgi užsiimame. Mes turime kalbą, turime pasakas, turime tautosaką, turime kalendorinės dainas, turime pluoštą sakytinės, jau dabar tradicijos užrašytos ir skaitmenizuotos, ir tuos istorinius šaltinius, kuriuos jie arba atitinka, arba netitinka. Tai mitologai, etnologai to užsiima. Apibendričiau, taip, rašto nebuvimas yra mūsų pranašumas prieš rašto tradicijas, kurios tiesiog per daug sureikšmina. Čia vėl stabmeldystė visiška knygų, rašto, žmogus rankų kūrinys yra raštas. O kalba jau nebe. Jūs kalbate ne naujai žodžiais kiekvieną kartą. Kitaip sakant, raštas tai yra nauja, o kai kalbate, jūs kalbate taip, kaip buvo kalbama. Kalbate, jūs sugalvojate nors vieną žodį. Beveik mes niekada nesugalvojame, mes per save reiškiame protėvių pasaulėžiūrą. Jūs nesutikdavot, kad kalba kito per istoriją? Jinai kito, jo, ir jinai todėl ir yra gyva, kad jinai kinta, raštas nekinta. Jeigu jūs kišitės į autoriaus raštą, į šventą raštą, sakysit, kas, jūs negalit pataisyti žodžio. Kalba gyvena su gyvenimu ir jinai kinta. Taip jie dabar skarbėsi svetimi žodžiai, vyksta antpolis prieš kalbą šiuo metu vyksta technologinis, globalizacinis ir ją reikia atpažinti ir saugoti. Ir aš manyčiau, kad mūsų tikėjimo pagrindinis šaltinis ne tik šventa žemė po mūsų kojomis, bet šventas mūsų žodis, kuris yra mūsų lūpose ir mūsų širdy. Mums nereikia knygos ir kryžiuočių prisiminimų, kad 2009 metais kažkoks keliautojas plėšikas užėjo, reiškia, ir jį kažkas užmušė, ir mes dabar čia mūsų tikėjimas. Tai čia ne mūsų tikėjimas, čia jų tikėjimas, rašto žmonių. Jam tas paminėjimas kažkoks bus labai svarbus, jie tuos skaičius kažkur iškals, o gyvenimas nuolat amžinas, nesikartojantis. Visos tos linijuotės, datos, ką čia dėlioja žmonės, istorikai, jos sąlyginės. Mes gyvename visatoje persmelktos dieviško galių ir Dievas visada reiškiasi ir visada nusileidžia ir visada gimsta su kiekviena saulės sugrįžimu, su pavasario prisikėlimu visur, ne tik tai ten kažkokioje tai ypatingoje vietoje, kurią būtinai reikia klumpant nuvažiuoti. Kalvarijas ten, kur Dievas nukryto, kur jis prakaitą nulėjo, taigi jos čia, Dievas per kūnas yra visur, eina visoji žemėje. Tai aš noriu pasakyti, kad raštas mums nesvarbus. Aš jau tą visiškai supratau. Taip, gal tik... daug kalbėjau, bet raštas nesvarbu, kalba svarbi. Supratau. Aišku, čia būtų dar visiškai atskira diskusija, bet mes jau visiškai turim užbaiginėti ir aš negaliu dabar jūsų paleisti. Čia jau bus visiškai nediskusinis klausimas, gal tada bus taip užbaigsime šitą laidą. Dėl Vaidilos. Dėl Vaidilos. Kas yra Vaidila ir kodėl jūs tapot? Taip, tas žodis Vaidila atėjęs iš prūsų kultūros. Jisai Prūsijoje buvo Vaidilos, Vaidilutės. Lietuviškai tai atitiktų žinys, žiniuonė. Ir žodis vait šaknis reiškia žinoti. Tai žodžio reikšmė. Taigi galima ir žiniais, ir vaidilutėmis vadinti. Abu šie žodžiai sako, kad žmogus žino. Ką žino? Žino tai, ką aš šiandien bandžiau čia pasakyti, šitą tradiciją, kur jos yra esmė. Gali pasakyti kitams, gali paaiškinti. Taigi žinantis žmogus dalinasi žiniomis iš lūpų į lūpas. Nei knygas, nei foliantus, nei kompiuterius. Kur tai užrašyta, paklausti? Niekur neužrašyta, aš jums sakau. Štai žinys. Ačiū Jums, Jonai,
ką tik išgirdote dabar paskutinius jau šiandienos laidoje Jono Vaiškūno, Molėtų Romuvos Vaidilos žodžius. Jisai taip pat yra alkas.lt vyriausias redaktorius, aš esu Laurynas Jacevičius, šitos laidos vedėjas, apologetika.lt. Kviečiu jumis sekti tai apologetika.lt būtent įvairiom platformom, internete, tiek YouTube kanalą, tiek Facebook paskyrą, tiek svetainę bei Instagramą, visus tuo pačiu pavadinimu, kaip ir minėjau. Ačiū dar kartą, Jonai, kad sutikot šiandien ateiti, ačiū iš tokią, iš tikrųjų, pakankamai dinamišką diskusiją, pokalbį, galima tai pavadinti, ir iki pasimatymo. Iki pasimatymo.